Sveiki, su jumis laida Ne vienas kelyje. Tikriausiai girdėjote prieš savaitę išplatintą policijos pranešimą apie reidą su greičio kontrolės akcija. Po šios akcijos paaiškėjo, kad teisės vairuoti gali netekti net 19 vairuotojų. Iš jų 10 neblaivus. Apie chaosą keliuose netrukus. Šiandien laidoje matysite. Keisti vairuotojų įpročiai kertant judrią Vilniaus sankryžą. Kodėl kai kur sostinėje lygioje vietoje formuojasi automobilių spūstys? Pakeitimai eisme ar vairuotojams tai rūpi? Daugiausiai automobilių signalų dabar gali išgirsti štai šioje sostinės vietoje. Ar žiopliai ar neketinantys keisti įpročių? Renginys, kuriame nepakanka tik gerai vairuoti. Konkurso geriausias Lietuvos vairuotojas 2016 užduotys ne vienam pretendentui tapo rimtu išbandymu. Rugsėjo 21 dieną Europos kelių policijos tinklas T-Spol yra paskelbęs Europoje diena be žuvusių kelyje. Ateityje vairuotojų pažymėjimų mūsų šalies vairuotojams Lietuvoje vežiotis nereiks. Dvi dienas, vieną rugpjūčio ir vieną rugsėjo, mes stebėjome sostinės geležinio vilko ir Ukmergės gatvių sankryžą. Net ne visą sankryžą, o vieną tų gatvių sankirtą. Mat leidžiantis nuo Šeškinės kalno miesto centro link, nuolat formuojasi automobilių spūstis. Štai ką mes pastebėjome. Pirmąjį eksperimentą atlikome rugpjūčio 31 dieną prieš pat mokslo metų pradžią. Šioje sankryžoje, leidžiantis Ukmergės gatve nuo kalno link miesto centro, laiks nuo laiko formuojasi automobilių grūstys. Kilo įtarimų, kad jos atsiranda dėl pačių vairuotojų kalties. Taigi įsitaisėme su kameromis ir praleidome čia vos valandėlę. Šiuo metu eismo tvarka čia yra pakeista, tačiau rugpjūčio mėnesį važiuojant Ukmergės gatve ne piko valandomis galima buvo sukti į kairę. Mūsų dėmesį patraukė keistas vairuotojų įprotis, kuris bent kiek išmanančiam kelių eismo taisyklės net į galvą neteitų. Štai, pažiūrėkite. Kai kuriems vairuotojams, įsukantiems iš Saltoniškių gatvės į Ukmergės arteriją, trūks plyš būtinai reikia patekti į geležinio vilko gatvę. Nors kelio žymėjimas tai draudžia. Mat tokios transporto priemonės kerta net 5 eismo juostas. Tai yra 4 ištisinės linijas. Be to sustoja už stop linijos ir net pėsčiųjų perėjoje, o svarbiausia, šioje sankryžoje sukelia sąmyšį ir chaosą. Pažiūrėkite, kokių tik piruetų čia neatlikdavo tokių vairininkų vairuojamos mašinos.
Tokie keisti ir pavojingi persireikėvimai ne vienintelė bėda šioje sankryžoje. Apie tai, kad sostinės vairuotojai niekaip nesugeba sustoti prieš stop liniją, apie tai, kaip jie krapšto nosis užsidegus žaliam šviesoforo signalui ir kitas keistenybės, pastebėta šioje sankryžoje, papasakosime kitose laidose. O šiandien mes dar kartelį grįšime į šią sankryžą šiek tiek vėliau ir stebėsime, kaip pakeitusioje eismo tvarka vairuotojai nepastebi net 6 kelio ženklų, informuojančių apie pakeitimus. Rugsėjo mėnesio pradžioje šioje minėtoje sankryžoje buvo pakeista eismo tvarka. Apie tai ir apie vairuotojus, neketinančius keisti savo vairavimo įpročių, netrukus. Na, o dabar pažiūrėkime, kaip vyko konkurso geriausias Lietuvos vairuotojas finalas. Konkurso geriausias Lietuvos vairuotojos finalinės varžybos įvyko praėjusį savaitgalį Kaune. Šiemet, kaip ir kasmet, vyko 3 atrankos etapai Vilniuje, Klaipėdoje ir Kaune. Iki finalo portalo 15 min sukviesti dalyviai rungėsi 2 rungtyse – teorijos ir vairavimo. Kiekviename etape kelialapį į finalą gaudavo 5 vyrai ir 2 damos. Taigi, superfinalą Kaune susirinko 21 vairuotojas. Lietuvos žurnalistų autoklubo gudragalviai Kaune šalia Žalgirio arenos eilinį kartą sugalvojo neįprastų, gal net keistų rungčių. Prieš startinis jau dalis labai didelis ir bijau, kad tai gali pakišti koją. Viso finalininkams teko įveikti 8 užduotis. Pirmosios 2 – vairuoti Toyota Hilux trasoje su priekaba ir be jos. Vairuoti taip, kad finišą pasiektum ne tik greičiau už kitus, bet ir sunaudodamas kuo mažiau neste dizelino, nes kiekvienas papildomas kuro gramas virto baudos sekundėmis. Toyota Prius rungtyje rezultatą lėmė ne tik greitis, bet gal net labiau tikslumas. Finalinių varžybų programoje buvo neįprasta dalyviams įvairių minčių sukėlusi rungtis su specialiais akiniais imituojančiais girto žmogaus elgseną. Su jais reikėjo pastatyti automobilį į stovėjimo vietą. Daugelis neslėpė, jog lengva ši užduotis tikrai nebuvo, o tokia patirtis su akiniais praverstų kiekvienam vairuotojui, kad nekiltų noro tai pakartoti gatvėje. Ir tam įdomus jausmas, pirmą kartą pabandžiau, keistas, nu bet ką darysi, žinosiu, kad yra blogai važiuoti. Išgeris, nes tikrai puikus supratimas. Po šių pasivažinėjimų dalyviams teko lysti į paslėptas rungtis palapinėse. Vienoje jų teko demonstruoti kelių eismo taisyklių žinias. Kitoje palapinėje laukė žavi renginius sveikatos temomis organizuojančios įmonės D&DM visuomenės sveikatos specialistė su pagalbininku. Rungties užduotis – teisingai sukomplektuoti pirmąjį pagalbos rinkinį, kuris privalo būti kiekviename automobilyje. Dalyviai šiandien turėjo sudėlioti pirmosios pagalbos rinkinį, kurį privalo turėti kiekvienas vairuotojas savo automobilyje. Turi žinoti, kas jį įeina ir žinoma, kam tos priemonės yra skirtos. Ir kol kas dalyviam tikrai neblogai sekasi. Visi žino, kad turi nebūti vaistų ir turi būti pagrindiniai tvarščiai, tvarsliava, kuri yra būtina nelaimės atveju. Kitoje palapinėje laukė senas sportinis Toyota automobilis, turintis daugybę techninių trūkumų. Taigi, mielas dalyvis, surask jų kuo daugiau. Dar vienoje palapinėje – Toyota dalys. Ar žinai, kas yra kas, kaip vadinasi ir kur naudojama? Taigi šiemet susisiekimo ministro taurė ir gausias Toyota dovanas laimėjo daugelyje konkursų dalyvavęs vilnietis draudimo specialistas Kęstutis Taškūnas. Šio vyro pergalė neatsitiktinė, mat jis nuolat dalyvauja konkursuose, įvairiose automobilių sporto varžybose ir jau ne kartą yra tapęs šio konkurso prizininku. Į važiavimą automobilių žiūriu labai atsakingai, važiavimas tvarkingai pagal kelių eismo taisyklės, ten nepažeidinėjant jų, ten, sakykime, rodant posūkius, tvarkingai manevruojant, tai čia yra mano kasdienybė.
galima sakyti. Lietuvos automobilių kelių direkcijos taurę ir geriausios vairuotojos vardą pelnė Vilnietė vairavimo instruktorė, įvairių automobilių sporto varžybų dalyvė Olga Židovlenkova. Jau važiuoju, tiesą pasakius, jau labai seniai. Visą savo karjerą pradėjau nuo kelių chuliganės ir tapau geriausia vairuotoja. Visas lūžis prasidėjo nuo slalomo, kai mane pakvietė sudalyvauti. Galvojau, ką, į tokią nesąmonę, ten aikšteliai, tarp tų gairelių. Ir mane mergaitės aplenkė. Galvojau, kaip čia taip, mane kelių chuliganė aplenkė. Vat ir pradėjau ruoštis, treniruotis, kažko tai stengtis pasiekti. Ar tu vis dar esi kelių chuliganė? Ne. To nepropaguoju, netoleruoju ir savo visiems mokiniams irgi aiškinu, kad yra specialios trasos, yra varžybos ir taip toliau. Savo visą neigiamą energiją reikia išlieti ten, bet ne kelyje. Jos pradžioje pasakojame apie keistus vairuotojų įpročius važiuojant sostinės geležinio vilko ir Ukmergės gatvių sankryžą. Prieš dvi savaitės čia buvo pakeista eismo tvarka, tačiau ne visi vairuotojai tai pastebėjo. Jau daugiau kaip dvi savaitės galioja pakeista eismo tvarka Ukmergės geležinio vilko gatvių sankryžoje. Dabar, nusileidus nuo Šeškinės kalno, draudžiama sukti į kairę visos paros metu. Apie tai informuoja gausybė kelio ženklų. Mes suskaičiavome ne mažiau nei 6 įvairiais būdais apie tai informuojančius. Tačiau rodos vairuotojai nepastebi šių ženklų arba sąmoningai ignoruoja. Net ir tada, kai aplinkiniai visaip juos perspėja signalizuodami. Labą dieną, LNK laida ne vienas kairė. Sakykite, ar jūs ruošite sukti į kairę? Taip. O ar jūs žiūrite į kelio ženklą? Ai ne, nesuku dabar. Nesuku? Vai atsiprašau. O ar jūs ne... Ženklą matau. Ar jūs nepastebėjo, kad prieš sankryžą yra dar 6 ženklai tokie? Stebėjau. Bet vis tiek ruošite sukti. Ar suksit į kairę? Į kairę, taip. O ar žinot, kad iki sankryžos dar buvo 6 ženklai draudžiantis sukti į kairę ir čia dar vienas ženklas ten jums dešinėje irgi draudžiantis sukti į kairę. Ar jūs nepastebėjote tų ženklų, ar kaip? Ne, nepastebėjau. Ar tiesiog važiuojate iš įpročio? Nesiniai tik išlaikiau tešę, tai nepastebėjau turbūt. LNK laida ne vienas kelyje. Sakykite, ruošite sukti į kairę? Ruošiuos, tiesiai reikia važiuoti. Oi, atsiprašau. Aš dabar pamačiau ženklą, nes anksčiau nebuvo. O ar matėte, kad dar iki šitos sankryžos yra 6 ženklai?
Žinokit, tikrai ne, nes nežinau, kada pasikeitė. Ir nevažiuosiu tikrai, ir net nevažiuoju čia, nes mano šitas maršrutas neveda, dabar tiesiog pakliuvau. O šiaip važiuodama į kelio ženklus nežiūrit? Žiūriu. Žiūriu, žinau. Bet nepastebėjo šį kartą? Nepastebėjau, labai atsiprašau, tikrai. Mintys buvo verslė labai. Sveiki, ar suksit į kairę? Jo, suksit. Ar matėte ženklus, kurie draudžia sukti į kairę? Ne, aš žiūriu navigaciją, kad man perenka, tai aš jau važiuosiu tiesiai tada. Ruošite sukti į kairę? Jo. Į kelio ženklus dairotės? A, nu va, pakeitė ženklus. Tiesiog išvykęs ilgą laiką buvau, suprantat, tai va. Ar nematėt, prieš tai dar stovi šeši ryškus kelio ženklai irgi tą patį rodintis, kad draudžiama sukti į kairę? Jo, bet čia ilgą laiką tiesiog buvo toksai ženklas, kad čia galima būdavo sukti į kairę, tai kažkaip tai automatiškai taip ir įvyko. Es važiuojate iš atminties, bet į eismo pasikeitimus kažkaip nežiūrit. Nustebiu, kas darosi kelyje, bet tiesiog ant tiek užsišnikėję buvau su žmogum, kad netidžiai gal taip, jo. Sakykit, ar jūs ruošite sukti į kairę? Taip. O ženklus stebite? Stebiu, ačiū, kad pasakėt. O ar nepastebėjote, kad prieš sankryžą dar šeši ženklai ryškus to? Susikau šoninę kelią iš Paribio gatvės. Tai šeši, nuo Paribio gatvės šeši ženklai. Dėkui, kad perspėjot. Sutaupiau daug pinigų. Į kairę ruošite sukti? Jo, į kairę. O kiek ženklų stebėt? Aš žinokit, nepamatęs iš kart, nepamačiau. Nepamatėt? Ten nuo Paribio gatvės dar šeši ryškus ženklai stovi, kad draudžiama sukti. Reiškia, nevažiuosim. Nevažiuosim. Galima, jo, būtinai nevažiuosim. O šiaip važiuojat iš įpročio, ar į kelio ženklus dairotės? Iš įpročio, jo. Visi laikai važiuojam čia į treniruotę, dukra vežu visą laiką pats. Taip ir išeina. Kelio ženklai neseniai pakeisti, bet atrodo jų daug pridėta. Jo, ir dabar žiūriu, kad tik tai tiesiai galima. Tai išjungiu posakį ir važiuosiu tiesiai. Ačiū Jums. Į kairę ruošite sukti? Taip. O į ženklus žiūrite? O. Į kairę sukti draudžia. O nematėte, kad prieš tai buvo dar šeši ženklai, ryškus, geltoni, blizgantys, šviečiai? Ne. Matėt? Ne. Nemaišku. Važiuojate iš įpročio, ar ne? Nu, tiesiai važiuosim tada. Pagal varingumo statistiką judų įdėmių žemėlapį darant kairiuosius posūkius, buvo situacija prasta, būdavo eismo įvykiai, susidūrimais, kurių metu būdavo sužalojami eismo dalyviai. Ir antras dalykas, Ukmergės ir Geležinio vilko sankryžoje sueina bene patys pagrindiniai Vilniaus miesto srautai. Eismo intensyvumas siekia apie 5000 automobilių per valandą vienoje iš arterijų. Tam, kad užtikrinti pralaidumą, buvo įvertinta Ukmergės gatvės atkarpa ir į viršų link Šeškinės rajono buvo sumažinta viena eismo juosta, jinai pridėta būtent Mirgės gatvėje link Geležinio vilko, link tunelio krypties, link centro. Ir tai ženkliai davė pačios sankryžos pralaidumą. Per savaitę, kada įvyko pakeitimai, tai vairuotojai vertindami savo kelionės laiką konstatavo, kad dvigubai sumažėjo jiems pravažiavimas būtent šitos sankryžos tos atkarpos. Pralaidumas šioje Ukmergės gatvės atkarpoje dar pagerėtų, jei vairuotojų būtų atidesni ir pastebėtų pakeitimus, o kai kurie ir sąmoningai nepažeistų kelių eismo taisyklių. Ateityje žadama atsisakyti posūkių į kairę dar keliose sostinės vietose, tarp kurių ir Ukmergės gatvės dalis tarp Šeškinės ir Ateities gatvių. Šio reportažo mums ilgai filmuoti nereikėjo. Tai, ką matėte ir kur kas daugiau mes užfiksavome vos per valandėlę. Taigi galime daryti išvadą, vairuotojai nėra pastabus, arba gatvės elgiasi taip, kaip jiems patogiau. Na, o dabar saugaus eismo žinios.
Vyriausybė iš esmės pritarė saugaus eismo automobilių keliais įstatymo pakeitimo projektui, siūlydama nustatyti, kad tais atvejais, kai motorinės transporto priemonės vairuotojui Lietuvos Respublikoje yra išduotas ir galioja vairuotojo pažymėjimas, jis neprivalo su savimi turėti ir tikrinančio pareigūno reikalavimų pateikti vairuotojo pažymėjimo, jei pateikė galiojantį savo asmens tapatybę patvirtinantį dokumentą. Priėmus įstatymo pataisas, vairuotojai taip pat neprivalėtų su savimi turėti ir tikrinančio pareigūno reikalavimų pateikti privalomosios techninės apžiūros dokumento ir transporto priemonių valdytojų civilinės atsakomybės privalomojo draudimo liudijimo. Remiantis siūlomais įstatymo pakeitimais, tikrinančiam pareigūnui užteks pateikti tik savo asmens tapatybę patvirtinantį dokumentą, pagal kurį pareigūnas visą reikiamą informaciją gaus iš transporto priemonių civilinės atsakomybės privalomo draudimo duomenų bazės, centralizuotos techninės apžiūrų duomenų bazės, Lietuvos Respublikos kelių transporto priemonių registro ir Lietuvos Respublikos kelių transporto priemonių vairuotojų registro. Įstatymo pataisų projektas bus pateikiamas svarstyti Seime. Šių metų rugsėjo 21 dieną Europos kelių policijos tinklas T-Spol yra paskelbęs Europoje dieną be žuvusių kelyje. Tokios iniciatyvos tikslas atkreipiant dėmesį į eismo saugumą keliuose vykdyti įvairias prevencinės priemonės, siekiant, kad rugsėjo 21 dieną Europos keliuose nežūtų ne vienas žmogus. Prisidėdama prie šio projekto pavadintų Edward, Lietuvos kelių policijos tarnyba su visų Lietuvos policijos kelių policijos padaliniais, rugsėjo 21 dieną nuo 8 iki 17 valandos keliuose vykdė plataus masto specialią tarptautinę policinę priemonę, siekdami išsiaiškinti ir užkardyti labiausiai varingumą lemiančius kelių eismo taisyklių pažeidimus. Svarbiausia dėmesį skyrė vienam avaringiausių šalies kelių ruožų transporto koridoriui E67 Via Baltica. Per minėtą parą šalies keliuose nežuvo ne vienas žmogus. Įvyko du eismo įvykiai, juose buvo sužeisti 3 žmonės. Jie nepatyrė labai rimtų sužalojimų. Europos kelių policijos tinklo T-Spol duomenimis, Europos keliuose kasdien žūsta 70 žmonių. Kiekvieną dieną eismo įvykiuose sunkiai sužalojama 370 žmonių. Lietuvos kelių policijos tarnyba informuoja, kad per šių metų 8 mėnesius šalyje buvo registruoti 2139 eismo įvykiai, kuriuose žuvo 115 ir buvo sužeisti 2559 žmonės. Kas penktas eismo įvykis įvyko dėl vairuotojo nepasirinkto saugaus greičio ar viršito leistino greičio. Tokiuose įvykiuose žuvo 29 žmonės, buvo sužeisti 553. Dėl neblaivių vairuotojų kaltės per 8 šių metų mėnesių šalies keliuose įvyko 148 eismų įvykiai, juose sužeisti 186 žmonės. Kas devintame eismų įvykyje dėl neblaivių vairuotojų kaltės žuvo žmogus. Penktadienį atidaryta pirmoji atnaujinamo kelio Via Baltica atkarpa. 7 km dviejų juostų kelio ruožas nuo Garliavos Marijampolės link tapo automagistrale. Šiandien tik norėčiau palinkėti, kad ir kiti ambicingi projektai, kurie čia yra numatyti artimiausiu metu įgyvendinti, jie būtų įgyvendinti laiku. Ką mes vadinom mirties keliu, tampa turbūt nebe mirties keliu, o gyvybės keliu. Ir gyvybės ne tik, kad išsaugosim gyvybės, bet ir gyvybės ir judėjimo į Europą vartai. Tai yra nutiestas 4 eismo juostų kelias su skirtingų lygių sankryžom. Tos problemos, kurios būdavo, kur pėstieji turėdavo iš gyvenviečių kirst šitą kelią, viename lygyje yra padarytos skirtingų lygių sankryžos. Pėsčiųjų praėjimai virš magistralės taip pat yra padaryti jungiamieji keliai, kur aplink esantis gyventojai gali jais saugiai naudotis, nebūtinai važiuodami ir automagistrale. Turėčiau pasakyti, kad tas kelias turės dar labai vieną arba patį svarbiausią, efektą arba reikšmę. Mes tikimės, kad jį įrengus šio laikiškai, su kelių lygių sankryžom, su apšvietimais, žymiai sumažės avaringumas. Ir mes tam kelyje sutaupysim ne tik tai laiką judant, ne tik tai komfortą turėsim, bet sutaupysim gyvybės ir turtą, kuris yra šiandien prarandamas dėl avaringumo. Atidarimo metu politikai ir kelininkai pasodino simbolinį ąžuolą, kad darbai toliau tęstųsi sėkmingai. Visas Via Baltica nuo Kauno iki Lenkijos automagistrale turėtų virsti 2023 metais, nors gali būti, kad prognozės virs optimistiškesnėmis. Na iš tikro, pradžia visada yra sunki, nebe problemų. Bet džiaugiuosi, kad tas pirmas etapas, to mirties kelio, kaip jūs pavadinot, pavertimas į automagistralę, kaip nekaip įvyko. Ir įvyko anksčiau laiko, negu tikėjomės. Galvoju, kad ir kiti etapai, kurie suplanuoti šiai dienai kelio nuo Marijampolės iki Kauno, jie turės jau eigą netgi šiais metais. Kitas gabalas nuo Marijampolės iki Kalvarijų
Vyks projektavimo darbai, spec plano parengimas, trasos nustatymas, žemių, jeigu reikės, paėmimas visuomenės reikmėm. Bet realiai kartu vyksta ir projektavimo darbai. Ir galvoju, kad jeigu įspręs finansavimo klausimus, tai 18-19 metais mes taip jau optimistiškai vertinant, prie rimtų pastangų galėtumėm turėti pilnai automagistralę nuo Lenkijos sienos iki Kauno. Atliekant privalomąją automobilio techninę apžiūrą, vairuotojams kyla daugybė klausimų. Mes atrinkome kelis populiariausius ir paprašėme specialistų, kad į juos atsakytų. Šiandien pirmasis klausimas. Tiesa, kad nuo Liepos 1 ant transporto priemonės valstybinio numerio ženklų nebeklijuojami techninės apžiūros lipdukai. Taip, tai yra visiška tiesa. Nuo birželio 1 dienos lipdukai nebeklijuojami valstybinių numerių, o techninės apžiūros galiojimą patvirtina įrašas centralizuotoje techninės apžiūros duomenų bazėje ir išduota techninės apžiūros rezultatų kortelio suteigiama išvada. Centralizuota techninės apžiūros duomenų bazė yra apjungta su kelių transporto priemonių registru, policijos informacinėmis sistemomis ir dėl to kontrolė visa perina į elektroninį lygmenį. Šiandien jau su jumis atsisveikinu ir noriu paraginti vairuotojus, važiuojančius tradiciniais savo maršrutais, vairuoti atidžiai ir stebėti aplinką. Mat dar rudenį keliose sostinės vietose keisis eismo tvarka. Tad gerbkime kitus vairuotojus ir laikykimės naujų reikalavimų. Sudie, gero kelio!